Eteryje rubrikų ciklo Ar žinojai, kad dar viena laida rengiama drauge su Marijampolės savivaldybės visuomenės sveikatos biuru. Reikia pripažinti, kad kraujo donorystė tampa įprastu reiškiniu sąmoningėjančioje visuomenėje. Kiek jautriau reaguojama, kai susiduriama su organų donorystė po mirties, nes tokiu atveju paskutinį žodį taria artimieji. Galima tik pasidžiaugti statistiką, kur pastebimas progresas, nes vis daugiau žmonių išreiškia valią tapti organų donorais po mirties. Šiandien pokalbis labai subtilia tema – donorystė. Šią temą kalbiname Nacionalinio kraujo centro donorų organizatorę Rimantę Vanagienę. Labadiena. Sveiki. Atstovaujate kraujo centrą, todėl klausimas apie pokyčius, nes tenka pripažinti, jog savų laikų tai buvo lyg ir verslas. Taip, seniau kraujo donorystė buvo daugiau mokama, negu kad, kaip mes dabar skaitom, neatlygintina. Tai būdavo tikrai tie donorai, kai praeina tas laikas, kai tas donoras gali duoti kraują, jie tiesiog ateidavo, atiduodavo tą savo, kaip mes sakom, dozę, normą, kaip čia įvardyti, ir gaudavo pinigėlius už tai. O dabar, matot, pasikeitė situacija, kadangi neatlygintinų donorų kraujas vis dėlto yra saugesnis, tai ir tos neatlygintinos donorystės yra žymiai daugiau. Jeigu jūs norite, aš galiu pateikti skaičiukus. Taip. Praeitais metais, praėjusiais 2016 metais, Marijampolės mieste mes turėjome iš viso 1549 donacijas. Mes skaitom donacijas, ne donorus, todėl kad tas pats donoras per metus gali duoti kelis kartus kraujo. Tai mes skaitome donacijas. Iš tų 1549 mokamos donacijos buvo 377. Neatlygintinos donacijos buvo 1172. Va tai toks pokytis yra pas jūs Marijampolėje. 2015 metais buvo skaičiukai visiškai kitokie. Ten neatlygintinų donacijų skaičius buvo labai mažai didesnis už mokamų donacijų skaičių. Šiais metais labai dideli pasikeitimai. Kas verčia žmonės keisti požiūrį? Aš taip galvoju, gal mes visi pradedam suprasti, kad pasidalindami tik tai vieni su kitais galim padėti vienas kitam. Bent mano tokia nuomonė. Bet ir šiaip, ko gero, dabar ta kraujo donorystė, apie tą kraujo donorystę tikrai mes gal labai daug kalbam ir labai daug matot jūs visi, netgi ir prezidentė yra kraujo donorė ir tradiciškai jinai dalyvauja kraujo donorystės akcijose. Tai tikriausiai žmonės, kaip aš sakau, užsikrečia gal vieni nuo kitų. Gerumo liga. Geri pavyzdžiai užkrečia, kaip sakoma. Tikriausiai, kad taip. Kalbant apie ateinančius pirmą kartą, jūs teiraujatės, ar duos kraują atlygintinai ar neatlygintinai, ką gauna donoras kraują duodantis atlygintinai? Su tais atlygintinais tai yra taip, jie gauna 12 eurų, bet pagal ES direktyvas mes iki 2020 metų turim pabaigti sumokamą donorystę, kaip sako. Esam įsikėlę tikslą 2017 metais pabaigti su atlygintina mokama kraujo donorystė, nes vien todėl, kad įrodyta yra, kad neatlygintinų kraujo donorų kraujas yra žymiai saugesnis. Pirmas dalykas, jis yra saugesnis. Jie neturi tokio tikslo, kad slėpti lygų, nuslėpti savo kažkokių medikamentų, nuslėpti savo ligas ar kažkokius blogus įpročius. O tie mokami donorai, kaip aš sakau, gerai, kad kraujas neturi veido ir kartais, kai mes matom tą veidą, tai taip norisi, kad gal jų geriau ir nebūtų. Norisi tikėti, kad savo tikslus įgyvendinsite ir apie atlygintiną donorystę prisiminsime kaip apie faktą buvusį kažkada. Kas gali tapti donoru? Donoru gali būti sveikas žmogus nuo 18 iki 65 metų. Ką reiškia sveikas žmogus? Sveikas žmogus, kaip aš sakau, pirmiausia, tu turi pats save įvertinti, ar tu tikrai gali būti donoru ir ar tu tikrai esi sveikas. Sveikas žmogus turi nesirgti kažkokiam tai lygom, tas lygų sąrašas pas mus yra labai didelis. Aišku, jis nenaudoti medikamentų, antibiotikų negerti. Jis turi būti sveikas turi būti žmogus.
pripažinkime tai, kad populiarėja organizacijoms, bendruomenėms irgi daryti tokias akcijas savo iniciatyvą. Ne tai, kad jūsų planinis, sakykime, kažkoksai atvykimas. Ar yra tokia galimybė ir kaip tai galima padaryti? Šiaip tai čia man pats smagiausias dalykas būna, kai skambina ar rašo iš įmonių, įstaigų, organizacijų ar iš bendruomenių, rašo, kad norim surengti kraujo donorystės akciją ir kaip tai padaryti. Tai va, pirmiausia jūs turite susiorganizuoti žmonių, 10, 15, nežinau, 20, 30, kiek jau ten jums pavyksta, tada jūs rašot mums laiškelį, kad norim taip, kad jūs atvyktumėte į vietą ir mums reikalinga tik tai, kad jūs turėtumėt, kad mes galėtume kažkur tai apsistoti, kažkokią patalpą ir laukiam jūsų su šypsena ir su gera nuotaika. Vėlgi, jeigu pažvelgiant, jūs atstovaujate kaip ir kraujo centrą mūsų krašte, bendram kontekste. Marijampolės apskrities turbūt reikėtų sakyti. Koks vaizdas yra, nes, kaip žinia, visa Lietuva sako, kad suvalkiečiais kūpūs. Tai ar mūsų kraštas labai jau brangina save ir savo kraują? Ar tiesiog dalinasi laisvai? Nežinokit, Marijampolė šitoje srityje tai tikrai yra priekyje kitų miestų, įvardykim netgi taip, jau mes visi puikiai žinom, kad kai atvažiuojam į Marijampolę, tikrai visada turim labai daug kraujo donorų, labai daug norinčių ir tikrai žmonės labai aktyviai dalyvauja kraujo donorystėje ir tikrai ir kviečiasi mus ir mes ir važiuojam ir į įstaigas, ir mokyklas, ir organizacijas, ir kur tik tai ir visuomeninės organizacijas. Ne, tikrai suvalkiečiai, aš tikrai tą paneigsiu, suvalkiečiai jie neskupus, jie taupus, bet pasidalinti su kitu jie labai moka, tikrai. O dabar kalbant apie donorą kaip amžiaus grupės, ar galima būtų išskirti kažkokias amžiaus grupės, kurios yra aktyvesnės, ar kažkokios amžiaus grupės, kur yra ypatingai mažai? Šiaip tai Lietuvoje, jeigu imant Lietuvoje, tai yra, skaitom, mūsų donoras yra panašiai nuo 18 iki 45 metų. Bet Marijampolėje mes turim labai daug aktyvių žmonių, aktyvių donorų ir nuo 40 ir iki 55 ir tikrai labai daug yra aktyvių. Bet šiaip Lietuvos mastelių donoras yra iki 45 metų. Nu, kol sveikata, žinot, yra pati geriausia. Kraujo centras atvykdamas kiekvieną kartą į kažkokį regioną kviečia dovanoti gyvybę. Tad klausytojas, kuris dabar mūsų klauso, girdi mūsų pašnekesį ir abejoja ar svarsto, kam to reikia, kaip jūs jį padrąsintumėte? Nu, man atrodo, žinokit, tai yra labai, pačiam būna labai smagu, labai geras jausmas, kad tu kažkam padėjai ir tu padėjai tam žmogui, kurio tu gal net nepažįsti visiškai, bet jam tuo metu labai reikia tos tavo pagalbos. Žinokit, pirmiausia, tai ir savo būna labai toks didelis moralinis pasitenkinimas. Nuklystant šiek tiek nuo kraujo donorystės, žinau, kad tai nėra jūsų pati stipriausioji pusė ir tikrai visų duomenų neturit, bet kalbant jau plačiaja prasme apie donorystę. Visgi turbūt pastaraisiais metais ir vienu metu iš vis buvo suaktyvėję pasirašantis organų donorystei. Galbūt žinote, kokia situacija yra šioje srityje? Nu, aš kaip sakau visą laiką, kad mes augam ir sąmoningėjam. Tai žinokit, ir šitoj srityje yra taip, kad pas mus praktiškai kiekvienos akcijos metu atsiranda žmogus, kuris klausia apie tą organų donorystę ir tikrai pas mus yra anketos ir galima jas užpildyti ir paskui žmogus gauna organų donoro kortelę. Ir kas man džiugu, kaip aš visą laiką sakau, aišku, tiem žmonėms didžiausia pagarba yra smagu išgirsti ir ypač iš jaunų žmonių, kai jie priėjo pas mane klausia, kur man gauti anketą, kad galėčiau pasirašyti organų donorystį. Keičiasi ir šitoj srity keičiasi situacija tikrai. Reikia pripažinti, kad situacija, kuomet tampama organų donorų, nėra pati džiugiausia. Dažniausiai tai lydi nelaimės, netikėti nutikimai ir taip toliau. Ir toj akivaizdoje turbūt paskutiniai, kaip ten bebūtų gaila, žodį taria artimieji. Turbūt šitoje vietoje irgi reikėtų palinkėti patiems tiem artimiesiems, jau velionio turbūt reikėtų sakyti, valia
tesėti ir pildyti ir nepriimti priešingų sprendimų, nes vien aš taip galvoju, kad nuo minties, kad mano vaiko, mylimo žmogaus širdis plaks kažkieno kito krūtinėje, tai kaip ir pratęsiamas gyvenimas yra to pačio artimojo, kurio skausmingom aplinkybėm netekai. Turbūt ir su krauju lygiai tas pats, kad duodamas tą lašą kraujo kažkam suteikia galimybę gyventi. Tai dėkui Jums už mintis, kuriomis pasidalinote su mumis. Ačiū Jums, kad pakvietėt ir lauksim Jūsų kraujo donorystės akcijose. Labai tikiuosi, kad šis pokalbis su ponia Rimante visus abejojančius ar nesiryžtančius padrąsino, žinant, kad dalymasis krauju gali ne tik išgelbėti gyvybę, bet ir pagelbėti pačiam duodančiajam skatina dalyvauti kraujo centro akcijose. Prieš kurį laiką buvo pristatytas mokslinis tyrimas, kuris atskleidė įdomų faktą. Reguliariai kraujo duodantys žmonės, kurie avarijos ar sudėtingos operacijos metu stipriai nukraujuoja, turi galimybę išgyventi gerokai dažniau nei kraujo neduodantys žmonės. Dar vienas ypatingai padrąsinantis faktas – vieno donoro kraujas gali išgelbėti net 3 gyvybes. Tiek šį kartą priminsiu, kad rubrika Ar žinojai, kad galite klausytis kiekvieną ketvirtadienį, o pakartojimų šeštadienio rytmetį. O mes, siekdami, kad rubrikos būtų naudingos kasdieninėme jūsų gyvenime, kviečiame jūs aktyviai dalyvauti kūrybinėme procese. Jūsų klausimų ar pasiūlymų laukiame elektroniniu paštu noriu-girdėti@gmail.com. Daugiau informacijos apie Marijampolės savivaldybės visuomenės sveikatos biuro veiklą, renginius ir užsiėmimus rasite biuro svetainėje internete adresu marijampolės.vsb.lt. Visos naujienos Facebook paskyroje Marijampolės visuomenės sveikatos biuras. Rūpinkimės savo ir artimųjų gerą savijautą patys, o mes tenksimės naudingą informaciją jums padėti išlikti sveikiems. Iki kitų susitikimų.